krepšinio gerbėjai, kviečiam jūs į Twins Bet Arena čia Vilniuje netrukus BetSafe LKL čempionato ketvirtfinalio trečios serijos rungtynės. Tayloras 2 prieš 2 su Mekovulu norėjo žaisti, užtvaras atsisakė, su Žemaičiu tritaškis pagavus. Bet Maronkas atakavo iš toli, Maronka bando pasiekti revanšą ir pataiko, vengras jeigu nebandė pakovoti dėl atšokusio kamuolio, čia perdavimas Tubeliui prieš Žukauską, 2 plus 1 prieš Darmaną, tai galėjo stumtis ir atsidurti arčiau krepčio ir čia Arturas Žagaras metikas. Darmanas prieš Girdžiūną, gražiu verpsta, metimas nuo lentos. Kur pagalba, Rutherfordo užtvara Girdžiūnui, iš toli metimas vėluoja Mekovulu ir Rutherfordo vėl gera užtvara, šį kartą gerai sukavoja Beručkas, tiesa praleidžia Sargiūną į bodos aikštelę ir šis pelno lengvus. Girdžiūną gerai, Beručkai imitavo užtvarą, bodos aikštelė Kariniauskas ir gražus metimas nuo lentos kairė ranka. Nu labai ilgai minutas ruošiasi, nusimeta kamuolį ir Jeffery Taylor. Prieš Taylorą lieka Sargiūnas, vienas prieš vieną. Taylorą ir gynybą. Ar tokie sverti nelaiko jokio atstumą iš mušakamulį? Kristupas į kairę, Mekovulu. Klaipėdos Neptūno komanda gerai sukomunikavo ir apskaičiavo visus momentus. Ten Sargiūnas su Pacevičiu, iškart viskas. Ir su komentatorium Lietuvos krepšinio lygoje bus mūsų konkurentas. Tai mes turim pastemti tos 20 ir čia Girdžiūnas, kitas žmogus, vėliau pakildavo kulamą ir jau žaisdavo 2 prieš 2 ar kitas situacijas, taip išvengdamas nuovargio, persivarant per aikštę. Čia Sulaimono 2 taškai. Žinomas ir tokia kūryba aplink krepšį, labai svarbu jam žiūrint į karjeros perspektyvas, neįsimylėti tritaškio metimo. Čia Žukauskas kamuolį suteikia šansą savo komandai bėgti greitai puolimą. Aliujupas, Labrechto 2 taškai iš po krepšio. Žalgiris 7 taškai, paskutinė kėlinio minutė. Darmanas iš viršaus ir Lambrechto laikytis šios dienos rungtynėse. Vėl Girdžiūnas iš tas atsiprašau, Sargiūnas iš toli maišas pavardės. Ginamaisiais, visi 5 Neptūno žaidėjai, Darmanas. Gerai, sustovi gynybą. Gerai, gynybai. Galiausiai palieka ir dėta. Saleimonas prieš Sargiūną, oi! Vienas perdavimas Miniotų ir šis juvelyriškai daro imituoti. Dėl to ir imituoja užtvaras, nes viską keičia, kad susikurt nesuskalbėjimas. Žemaitis dar vienas metimas iš toli. Kristupas Žemaitis. Žiūrėkai Moronko, likę 4 žaidėjai gynė sezoną. Sargiūnas, uohoho! Miniotas. Visiškai laisvas į būdos aikštelį ir griūna. Metiojojoj! Dubelis galėjo gaudyti kamuolį. Miniotas iš viršaus. Kalavinį. Galime pasveikinti šią komandą su nuostabiu pasirodymu antroje sezono pusėje. Vilniaus Wolves, Twins Bet komanda į ėjimą derbi prieš Vilniaus ryto komandą.